labai daug tiesos, iš tikrųjų dabar, kada pradedi taip pat, Čia iš jums gyvenimo. bekalbant, jau atsiranda tos situacijos, ta prasme, tikrai. Čia iš tikrųjų iš gyvenimus. Tai kai pradedi stebėti tą gyvenimą, tai iš tikrųjų fantastiniai dalykai vyksta. Atrodo, kad tu čia kažkas darai, pasirodo, kad ne visai tu, žinai, yra. Ne, tu aišku gali, taip per jėgą, kaip tą monitorių gali dar apreikti galėjai, tą, kuris taiso kokį velnių čia žadėjai man per 2 dienas ir dabar negali, žinai, gali taip irgi pasiekti ir pasiektų rezultatą. Viskas, po to atsiras, kuris tavęs taip pat spaus. Bet čia ateima apie laisvę, žinai, kad tu spaudi kiekvienus, kiti tavęs spaus po to, neturėsi laisvės irgi. Gyvenime yra taip, kaip tu su žmonėmis, tai žmonės su tavimi. Bet gali tiesiog pagalvoti, kodėl tau neleidžia tam kažkas neįeina. Tai gal geresnis variantas kažkur tai yra. Dažniausiai taip ir būna. Man, pavyzdžiui, aš bandžiau tos meditacijos daryti, žinai, atsipalaidant, tai aš iš karto užmigau. Iš karto, ne, tikrai, man pavyksta labai, aš greitai, pavyzdžiui, galbūt dėl to, kad moku atsipalaiduoti, greitai, pavyzdžiui, užmigau. Naktį, vakare, einu į lovą, tai čia 2-3 minutės iš čia, aš atsijungęs normaliai. Ir su tom meditacijom irgi, sėdi kažkaip, arba jeigu dar atsiguli, tai viskas, praktiškai momentam atsijungi. O man meditacija, kaip aš irgi skaitau, domėjusiu savo laiku apie tos meditacijos, tai meditacija ir tai yra irgi kartu su balansu vidiniu, tai darai, paprastas dalykas, aš pirmą kartą skutau bulvės, po to visokių ieškojimų meditacijų ir panašiai, ir supratau, kad ir kažkur buvo parašyta net, kažkokiai knygai, ne vien tik sėdėjimas toksai, kad tu gali medituoti bent kur. Tu darbą darai ir medituoji. Tai skutai bulvė, kaip tai yra meditavimas, tu jauti bulvę rankoje, tu jauti, kokia jinai šalta, kokia jinai ten dar kažkokia, žinai, tu pėlį turi, arba tas skutiklį, žinai. Ir tu pradedi skusti, tu jauti, kaip faina, kaip lengva jinai skuto, aštrus tas pėlis, žinai. Ir tas kiekvienas eina kvapas. Prasideda, žinai, paskutinį. Ir tas kiekvieną akimirką, kiekvieną minutę, tu esi čia, tu negalvoji, nes kas dažniausiai darome, skutam bulvę ir galvojam ten apie tą, po to pamirštam dar kažkas, tai po to numetėm, po to vėl bėgam, žinai, o tu esi toje akimirkai, toje vietoje, žinai, ir viską galvoji tik apie tą skutimą. Bulvę po to reikia nuplauti, po to reikia sudėti, ten papjauti ir podą, žinai, po to druskos. Ir tokiu būdu neskubant, šiaip tu neskubi, bet tu darai žingsnis po žingsnio ir su tokiu malonumu vidiniu, žinai, tu viską tai jauti, tu kvapus jauti, tu jauti visus tos judesius ir toks fainas, malonus jausmas gaunasi. O tai man yra buvimas čia, jeigu tu darbą bent kokią taip darysi, tu išvengsi krūvą klaidų. Tai tas atsipalaidavimas, kaip sakant, tai yra jau kaip ir ta maksimali koncentracija į tą kažką. Taip, tai tu koncentruojasi į tą, ką tu darai ir viskas, ir tau neturi būti minčių kažkokių pašalinių kažkur apie kažkas, tai ir panašiai, tu esi čia ir dabar. Ir jeigu tu pradėsi tos darbus būtent taip daryti, iš tikrųjų tu išvengsi krūvą klaidų, sutaupysi, tu darysi lėtai, bet sutaupysi krūvą laiko, kadangi tau nereikės kartotis, tau nereikės daryti, perdarinėti ir panašiai, ir vėl kažkur tai bėgti, vėl kažką pamiršti. Ir gaunasi taip, kad kartais nesigauna taip iš tikrųjų. Galiu duoti kaip pavyzdį, ar ne, ten skaitai kokią knygą, daleiskim, ir ten būni išeini tuo momentu, tu skaitai knygą ir tu baigi puslapį skaityti ir tu neatsimeni, ką tu skaitai. Tai būtent mokėjimas susikoncentruoti, tai yra mokėjimas susikoncentruoti. Taip, aš irgi kartais nuo karto pagaunu, kad aš perskaičiau ir nieko nesuvokiau, bet po to grįžtu vėl skaičiu ir tada jau per jėgą jau koncentruoji ir viskas atsijungi nuo visų minčių ir tada supranti, apie ką yra rašoma. Tai ir knygose, tai moksluose, tai bet kokiuose darbuose svarbu susikoncentruoti. Ir kas svarbiausia, kad jeigu tu susikoncentruoji darbuose, pavyzdžiui, tai tu, jeigu kažkas tai, taisai arba dar kažkas tai ten taisymo darbai kažkokie, tu iš karto, tu net pajausi iš karto, kur yra gedimas ar kur yra ten problema kažkokia. O tokiai būsenai.
Nes taip išsiblaškęs, tu nieko nepajausi, tu ten sakiau, krūva lišnų judesių, spirgėjimų ir panašiai, ir šūdas iš to gausis. O va taip va susikoncentravęs, bet tai yra iš tikrųjų, va, reikia mokintis, koncentruotis, tiesiog koncentruojasi, viskas. Išmetei visus, viskas, tu esi čia ir dabar, viskas, darai tik tai šitą ir viską. Ir taip žymiai daugiau laiko sutaupytum iš tikrųjų. Taip. Nes tu skaitai, perskaitai tą patį laiką, po to vėl grįžti, vėl skaitai tą patį laiką, žinai. O taip vieną kartą perskaitai ir viskas. Man patinka žmonės, vyrai ypač, ir žmonės šiaip, kurie neskubantį, lėtai, taip dalykiškai, ramiai, žinai, viską žiūri, viską daro. Ir šiaip tai, kiek iš mano pastebėjimo, tai yra tokie turtingi žmonės dažniausiai taip. Jie neskuba, mąsto, ramiai viską daro, nuosekliai. Ir gal atsispindi ta koncentracija, gal atsispindi labiau, ne? Kaip prasme, tu būdas jo, tu neskubi nieko, tu darai taip, kaip turi daryti. Taigi aš tau dar kartą noriu pakartoti, kad jeigu tu toj būsenai tokiai subalansuotai esi, tai tu žinai, kur, kaip ir kada. Kur, kaip ir kada. Tad, pavyzdžiui, mano vienas pažįstamas yra versle sėdi, tai jis gali pusę dienos arba ten visą dieną žaisti tiesiog su kompiuteriu. Sėdi, žaidžia, žinai, ten su žaidimu po kažkokiu ramiai, taip žaidžia, ir po to tokį. Jis taip atsipalaiduoja, pavyzdžiui, su žaidimu. Ne visada jis žaidžia, bet jis gali sėdėti, jis gali ten, nežinau, žiūrėti, po to jam mintis kyla, žinai, šoka, nueina, padaro šitą, padaro, vėl ateina viską. Ir jam kuo puikiausiai sekasi, jis turtingas žmogus. Bet jis nespirga ten, nereikia, žinai, jis laukia, kol jam ateis, žinai. Tuo momentu. Nes tu jauti tas pasaulis, jeigu taip grubiai sakant, per tą energiją, tu tvarkai reikalus. Tau reikia su to, kito žmogum reikia patvarkyti reikalus. Bet tas žmogus gali būti užimtas. Gali būti kažkur tai arba išvažiavęs, ar dar kažkas tai. Ir tu tą jauti, tau nėra noro, tau noras nekyla pas tą žmogų ten eiti arba skambinti ir panašiai. Bet po to jis atvažiavęs, jis būna dažnai ir taip, kuo puikiausiai veikia, jis pagalvoja apie tavęs, kad reikia tos dalykus padaryti. Man tai dažnai buvo, paskutinį kartą, visai nesenai, su Lenku irgi. Aš skambinu, sakau, aš irgi galvoju, ruošiausi skambinti. Su Petru mes buvom visai nesiai. Jis pagalvoja, jam atsirado jau tas laikas, sutvarkytos reikalus. Ir tu pajauti irgi, jo mintis. Tai energetiškai, vėl, tos vibracijos, jos eina nesvarbu, nors kitoj pusėje žemės bus. Bet ta per energija, kuria mūsų supa. Ir tu tą pajauti ir tu vėl. Ir tada tau ir tas, ir tuo metu jie tvarkosi abudu reikalus. Nes jeigu tu iš baimės arba iš pikčių kažkokiu darysi ir panašiai, tai jis bus nuolat užimtas, jis bus kažkur išvažiavęs, jis negalės ir panašiai, tai švaistysi pinigas skambinant, pavyzdžiui, tu švaistysi energiją savo ir panašiai.